Sveiki visi užsikasę į mokslų žiūrovai. Atėjo laikas šiek tiek prasiblaškyti ir pasižiūrėti studentiško gyvenimo būdo laidą. Prieš sesiją visus studentus užpuola daugybė mokslinių darbų ir kaip tyčia visada, kuo daugiau darbų, tuo sunkiau prisiverstų juos padaryti. Jūsų dėmesiui prisivertimo operacija. Pirma, išjunkite teliką, greičiausiai vis tiek žiūrite tai, kas visiškai neįdomu. Žolės, šio situacijoje buvo Rieva, po to keliasi, žaidžia toliau, smūgiuoja į vartus, kamuolys prie gerokai virš vartų. Išjunkite socialinius puslapius, Skype, YouTube su milijonu juokingų gyvūnų video ir nustokite save įtikinėti, kad viso to verkiant reikia jūsų moksliniam procesui. Trečias ir pats pagrindinis punktas. Atverkite savo intelekto čakrą, išlaisvinkite savyje Einšteiną ir būkite pasiruošę ilgai nemiegoti. Sveiki, mėlyjai floros ir faunos mylėtojai. Šiandien yra pavasaris ir mes aiškinsimės, kaip jis veikia įvairias gyvūnijos rūšis, o tiksliau žmonės. Skelbiama apklausos pradžia. Kaip jūs manote, kodėl būtent pavasarį suaktyvėja patinų ir patelių noras būti kartu? Pavasaris atbudimo šventė, atsinaujinimo. Visiems taip atsinaujint noris, tai visi taip ir... Ir atnaujina patelės. Taip, atsinaujina, atbunda. Nes atšyla oras ir visi nori vaikščiot gatvėse ne po vieną. Žolytė atsiranda, ant žolytės norisi pasivaliot gal jiems. Gertrūda, kaip jūs manote? Kodėl būtent pavasaris yra tas laikas, pavyzdžiui, ne kaip drostai jie dauginasi žiemą, o kodėl vat pavasarį žmonijos rūšis reiškia nori sporuotis? Aš manau, kad jie paruojasi visada. Atšyla oras, po to visu minio tokio užšalimo atšyla oras, paukščiukai pradeda čilbėti ir matai, kaip jie ten suka lizdelius ir pagalvoji, kad nu, ir tau visai liūdna galbūt, norisi pradėti ten sukti kažkokius lizdelius, kažką vat... Sporto skyriau, jūs kaip turintis tiesioginį ryšį su patinais ir patelėm, gal galėtumėt pasakyti, kodėl būtent pavasaris jos veikia kaip afrodiziakas? Nes sužydė gėlės ir pievas. Ir žiedadulkis kažkaip chemiškai? Taip, chemiškai veikia šnervės ir tai įtakoja patinų ir patelių atitinkamus veiksmus. Kokie būna tie veiksmai? Nu, tai atitinkamų kūno dalių apnuoginimas, paryškinimas raumenų buvimo arba nebuvimo. Nu, gal nebuvimo nelabai, bet taip pat tokie dalykai. Kiek patelių tu turi? Ne, šitą reportažą negalime dėsti, ne. Jos sužinos apie kitos egzistavimą, ne? Vieną, tik vieną. Kaip tu jas suvilioji, ar tu jas sušokai, vis tu nešokai, ar kaip? Tai jūs ką nežinot, pačios seniausi ir geriausio būdos, su lasda per galvą ir tempi. Jūs kaip patelių atstovė, kaip sukat tuos lizdelius? Oi, nu tai žinai, užsidėti trumpesnį sijoną kokį, nors aš sijonų nenešioju, bet nu, tak to. Pasišukuoju plaukus, pasidarai kokią pričioskę šustresnę, ką čia dar pasidarai, akytės tik tai blizga, šypsaisi visiems maini, o svarbiausia, kai eini ir užkliūni, kai nori gražiai pasirodyti prieš ką nors, tai visada užkliūni, tai čia toks blogas dėsnis. Koks yra pats fainiausias būdas suviliot patelę? Tai galbūt prie jūros kur nors ten. Suosda per galvą ir tempi. Romantiška, taip gražu. Kaip jūs manote, kas provokuoja labiau, patinai ar patelės? Galbūt patelės ten jau per daug nusirengė. Gal patinai, nes jie turi akivaizdžių provokavimo įrankių. Gražus prabangus automobiliai, soliariuminis įdėgis, nauja kiniai, trumpi šarčiukai, trikampėlio formos ir taip toliau.
nuostabu. Labai jums ačiū ir gero jums darbo. Gero eterio, likite su Olieska kaip gyvenimo būdas. Praeitą savaitę jūs matėte reportažą iš nuostabaus didžiausių Rafės festivalių, bet mažai kas žino, ką aš išgyvenau sekantį rytą. Man atrodo, aš biškį biproti, kad vieną ranką vairuoju, kitą ranką filmuoju, neturiu dar 2 metų stažų. Nesakykit mamai. Jūs dar nežinot, važiuoju pasitikti mamuko iš Maskvos ir be abejonės pasveikinti su motinos diena. Už 50 minučių sulauksiu autobusą ir įteiksiu mamukui šias nustabias, parvirtusias gėlės. Kai gerumo negaliu iškelti kamerą, nes žmonės stovi stoti ir bijau, kad su balados mane ir atims kamerą. Šią savaitę tiek, tikiuosi jūsų dėmesio dar po savaitės, taipogi ketvirtadienį 20.15. Būkite stiprūs ir ištvirmingi. Iki! Net visi mano operatoriai dabar mokosi. Ir net man tenka pačiai save filmuot. Labai baisu. Jo. Ir iš vis šiuo metu lyja, kai aš čia filmuoju. Trečias ir pats pagrindinis punktas – atverkyti savo... Liko... Užteks.